Bet aš turiu taip dažnai fotografuot, kad reiškia, kad tu užmiršim, kad aš fotografuoju. Nu, jie turbūt turėtų omeny, kad 90% tų nuotraukų padaryta okupacijos sąlygomis. Totalitarinė valstybė, saugumo režimas, kalėjimai ir taip toliau. Štai fotografijai turbūt labai svarbu ne tik įprastiniai dalykai, landšaftas, pastatai, miestai, gamta, visa kita, bet žmonės, žmonių tarpusavio santykiai, vidinis žmogaus pasaulis, vat, kad dvasia žmogaus, kuo skiriasi, pavyzdžiui, 18, 19 nuo 20 amžiaus. Labai įdomu, aš kaip laiko mašina, aš fotografuoju praeityje. Nekurios pirmą kartą atrodomus. Pirmą kartą dabar čia dalis nuotų tą pirmą kartą. Tai Štaidlas juodai baltos fotografijos virtuozas. Aš svajočiau turėti tokį laborantą, kuris spausdintų man. Iš negatyvų, taip kaip jis daro iš skanus ir iš skanus. Ačiū uždėmesi.